poilsio dienos. Čia šiame slėnyje Saltoje praėjo labai didelė audra ir liūtis. Ir visi dalyviai tikėjosi arba tikėjo, kad tikrai stipriai bus praplauti keliai, nes vietiniai išnekėjo, kad 10 mėnesių nėra buvę tokio kritulių kiekio. Bet mūsų startas buvo 150 km kitoje kalno pusėje ir tena iš tiesų panašu, kad irgi buvo lyta, bet ne tiek stipriai. Ir mūsų startas vėlavo dėl nusileidusių debesų, nes negalėjo pakilti sraigtasparniai. Sraigtasparniai užtikrina saugumą lenktynėse ir jeigu jie negali pakilti, iš karto automatiškai neleidžia lenktynių. Tai vėlavo startas valandą laiko ar pusantros. O šiandieną turėjome 546 km greičio ruožą. Iš tiesų labai ilgas kelias ir trasoje sugaišom beveik 6 valandas. Tiek laiko atidirbti yra tikrai pakankamai sunku. Turėjau vieną dabar juokingą atrodytų įvykį, bet tuo metu jisai buvo visiškai nejuokingas. Mums važiuojant apie 140 km per valandą greičiu, atsilaisvino vairolazdė nuo vairo kolonėlės ir tam tikrų momentų pasijutau, kaip vaikas, sėdėdamas prekybos centro vežimėlyje, iš tiesų nuo manęs jau ten niekas nebepriklausė. Mus skridome į pievą pas karves ir sakau, dabar yra juokinga, bet mes visai neseniai tenai buvome, gal prieš 20 minučių išvažiavom iš kalbų serpantinų, kur šitas mūsų įvykis galėjo pasibaigti iš tiesų labai liūdnai arba gal net ir tragiškai. Tai džiaugiamės, kad viskas baigėsi tik tai taip. Susitvarkėm automobilį per kokias gal 8 ar 10 minučių. Mes praradom laiko, bet ne tiek daug. Ir šiandieną padarėme pakankamai vėlgi jau savo tokį suprantamą, aišku, rezultatą. Tai tokia šiandieną diena. Šiandienos dopas buvo pakankamai draugiškas su automobilio atžvilgiu, tai dėl to automobilis atvažiavo tikrai labai tvarkingas, turbūt tvarkingiausias iš to, kiek galima, kiek praeityje matėm. Dėl to darbų šiandieną yra nelabai daug. Benas turėjo šiokių tokių nesklandumų su vairo sistema. Dėl to mes turime šiandien patikrinti visus komponentus ir užtikrinti, kad rytoj tai nepasikartos. Rytoj laukia mūsų ilga kelionė, dėl to šiandien planuosim anksčiau nueiti miegoti, nes jo, rytoj planuojam 12 valandų vairuoti.